Negali būti. Neigdavau sekmadienį. O ko? Taigi sekmadienis būna nuo paskutinis. Kaip dainuoji toj. Iš kurios kūno vietos išėjo tas garsas? Ai, bet aš tik kitą žinau. Tai jau Dievas 6 dienas kūrė pasaulį, 7 netyčiukų atsirado Lietuva. Bet gerai galvoju, kad nėjom mes į tą pasimatymą, nei sekmadienį, nei pirmadienį. Nes būtume nusišovę.